slaptos pažymos nutekinimo tyrimo. Prokurorai praeitą mėnesį paskelbė, kad yra, žino, kas tai padarė, tačiau įtarimų iki šios dienos nėra. Ar jūs tenkina tokia situacija? Nu, ką gali tenkinti tokia situacija? Turbūt nei manęs, nei kitų, kurie laukia greitesnių rezultatų. Kaip bebūt, pažyma yra slapta, paviešinta slapta informacija. Ir prokuratūra teigia, žina, kas tai padarė. Bet kodėl atsakymo nėra, jokio atsakymo nėra. Kodėl nėra įtariamųjų? Nors atrodo, įtariamieji visiems yra aiškus. Tai mano ir buvo visą laiką komentaras, kad čia bandoma matyti tiesiog rasti galimybę švelninti tuos įtarimus. Ir to iki šiol matyti nepavyksta padaryti. Todėl ir tęsiasi ta visa istorija dėl įtarimo pareiškimo. Aišku, ar jūs nemanot, kad vertėtų parlamentui imtis tirti tokį tyrimą ir jo intencijas? Nu, mes negalime įsiterpti visiškai į ikiteisminio tyrimo. Na, kai baigsis bent jau. Kai baigsis, bet abi buvo kviečiami jie pasiaiškinti. Aš manau, kad šią savaitę galų gale turėtumėm išgirsti. Kas tas įtariamasis? O šitam apatiniam posėdė buvo kažkas svarbaus labai esminio? Nu, visų pirma, jūs žinot turbūt klausimus, kurie mums suformuluoti. Mes pabandėm pirmų klausimų pasiaiškinti dėl dar prieš keletą metų veikusio Sabatausko komisijos atliktą darbą, kada buvo sukurta komisija dėl galimo poveikio teisėsaugos institucijoms. Tada buvo tyriama Mailiaus byla, vienos žemės ūkio bendrovės. Tai šituos klausimus. Ir be abejo, pradėjom nuo pradžių, apklausdami tiek Giržadą, tiek Gailių, dėl jų atleidimo, dėl prieš juos pradėtų tyrimų, dėl bylų, kurios buvo paskiau iki teisminio tyrimo pradėtos ir baigtos Giržado atžvilgiu, paaiškėjus, kad jis nepadarė jokio nusikaltimo, administracinės bylos, kurios atstatė juos į darbą. Kitaip sakant, aiškinamės visą tą mechanizmą jų atleidimo iš darbo prieš juos atliktų iki teisminių tyrimų, o vėliau jau kviesim tuos asmenis, kurie prisidėjo prie visų šitų darbų. O ką nors sužinojote? Aš manau, kad galbūt detaliau apklausim dėl vieno kito klausimo, kuris mums kilo, bet to visiškai kita sudėtis buvo ir komisija, ir komitetas. Aš, sakykime, kokių tai ypatingų naujų aplinkybių gal ir neišgirdau, bet aš manau, kad mano kolegos tikrai daug ką sužinojo naujo. O kas tie asmenys, kuriuos sakote, kad kviesite prisidėjusius asmenys? Tai visų pirma, aiškėja ratas. Aiškėja. Galbūt ne visas ratas tas jau aiškus, bet visų pirma ministras, banko valdytojas, buvęs viceministras Ladyga, nu ir visi kiti ten, kurie buvo paminėti. Kas nors darytų įtaką teisėsaugos institucijom dar paaiškėjo? Kokiu nors išvadu? Dėl to pirmo, tos komisijos, tai čia buvo dar Juliaus Sabatausko komisijos darbas, ten gana daug yra faktų yra nustatytų, bet komisija nepriėmė jokių išvadų, nes tiesiog nepratėsi tos komisijos darbo laiką. Ir jinai taip ir baigė niekuo. Tai mes dabar norėjom dar pradėti nuo paties Juliaus Sabatausko, ką jis mano apie savo atliktą darbą. Nu ir panagrinėti ten vieną kitą tokį specialų atvejį. Ir iš tikrųjų tas Mailiaus bylos atveju, kada vyriausybės buvo suformuota komisija, kurie ėmė iš bylos konkrečius dokumentus, tyrė jos, kiek čia buvo įsiterpta, kiek čia buvo spaudimo. Apie tai reikėtų aiškintis jau su konkrečiais asmenimis.